priešą stovėjimą. Pinigų, pegarų cigarečių ir plakelių. Piratinių kompaktinių diskų dušelių. Pigaus gaudės metų hipermarketų maišelių ir maišytų kaskelių. Alus pakalo nepatinka. Pavežiu, aš į kilmenką, iš galas nužodžiu. Žalojus, smidiju, visi šiek tiek nevėjau. Ieškoti kaip tonas, azos, mano žodžiai, giliu, kad jiem atėjom pulką, aš galiu atšilti. Tu nepasiduoti, ar ne žodžiai, meikeriai, visi didžiai, meikeriai. Mes nepavaldus, kontrolės, aš jau kūdė, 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 kita. Svarbiau tai, kad aš matau nuostabią energiją. Jaučiu ją, geriu ją. Ji vyro tiek čia scenoje, tiek ir ten, pas jūs. Ir aš labai tikiuosi, kad šį renginį katedros aikštėje mato dabar daug Lietuvos. Ir visi šiandien yra širdyse kartu su mumis. Mes švenčiame puikią šventę. Mes švenčiame šventę, kuri rodo, kad lietuvis, Lietuvos pilietis, mylėjo Lietuvą prieš 100 metų, myli dabar ir nebejoju mylės po 100 metų taip pat. Nes Šaulių sąjunga, nesvarbu, kokių politinių pažiūrų, simpatijų žmonės ten susirinktų, turi kažką aukštesnio, myli aukštesnis tikslą ir tas tikslas yra Lietuvos saugumas. Todėl aš labai džiaugiausi, kad šiandien mane su Šaulių sąjunga sieja tiek asmeninės pažintys. Daug mano draugų, daug mano pažįstamų yra įstoję šitą organizaciją. Prieš porą mėnesių lankėsi mano rinkimų štabe Šaulių aktyvistai su savo vadovybės leidimu, norėdami aptarti tuos dalykus, kurie nepaprastai svarbus šios organizacijos plėtrai, kad jie jaustųsi dar tvirtesnė, dar stipresnė, dar tampriau įsikorporavusi mūsų gynybinės pajėgas. Mes aptarėme daug klausimų ir aš tikiuosi, kad Šaulių sąjunga taps vienu iš svarbiausių mūsų atraminių punktų, atraminių kolonų, jeigu kartais Lietuvos nedraugai susigundytų planuoti vienokias ar kitokias agresijas prieš mūsų valstybę. Tačiau šiandien, matydami, kokie mes esame skaitlingi ir svarbiausia, kokie esame tvirti savo dvasia, Lietuvos nedraugai turbūt yra gerokai nusiminę. Ir aš nebejoju, kad ateityje jie bus nusiminę vis labiau ir labiau. Tad klestėk Šaulių sąjunga, klestėkite visi geros valios žmonės, o Lietuvos valdžios uždavinys padėti, kad jūsų entuziasmas, jūsų patriotizmas neišblėstų, o stiprėtų sulig kiekviena diena.
Tad iki kitų pasimatymo, o šiandien tiesiog gražiai ir gerai atšvęstume. Nes ne taip matos, bet labai gerai, labai gražiai diena. Bet čia visi normalus.